Sveiki, portalo Lrytas TV žiūrovai, esu žurnalistas Mindaugas Vasiliauskas ir šiuo metu randuosi, na, pačiame sostinės centre, jeigu taip galima pasakyti, vos keli šimtai metrų nuo miesto savivaldybės, nuo ištaikingų įvoraižių. Esame Šnipiškių mikrorajone, kur čia visai nesenai, na, prieš kokią maždaug valandą laiko įvyko galingas sprogimas. Sprogimo pasekmes mes matome už mano nugaros sugriuvusi dalis namo, dalis pastato. Išvežti į ligoninę du žmonės, du suaugę žmonės, jiems nustatyti įvairūs kūno nudegimai, vyrui ar moteriai yra lūžusi koja, tačiau pirminėmis bent jau žiniomis iš to, ką matė ir kaimynai, žmonėms pavojus gyvybei negresia. Na, kiek kaimynai pasakojo, gyvenantis šalia šio namo, šalia šios nelaimės vietos, jie tiesiog išgirdo galingas sprogimą. Išlėkė į lauką pasižiūrėti, kas nutiko ir pamatė štai tokį vaizdą. Kaimynai pasako, kad atlėkė pasižiūrėti, ar nereikia kam nors pagalbos, išvydo sąmoningus tiek vyrą, tiek ir moterį, kurie čia gyveno. Tiesa, jie buvo šiek tiek sužeisti, kaip ir minėjau, moteriai galėjo būti lūžusi koja. Tiek ji, tiek ir vyras apdegė savo kūną, tačiau visa laimė, jog namuose nebuvo mažamečių vaikų, jie buvo mokykloje, darželyje, tad didesnių nelaimių ir gyvybei pavojaus pavyko išvengti. Tie žmonės dabar yra išvežti į ligoninę, įvykio vietoje dirba tiek policijos pareigūnai, tiek ir ugniagesiai gelbėtojai, aiškinamasi priežastis, dėl ko galėjo įvykti ši nelaimė. Pirminė priežastis yra vis dėlto dujų balionas, kad sprogimas galėjo įvykti būtent dėl jo. Na, žinoma, tikslės žinias, dėl ko tas sprogimas įvyko, šiek tiek vėliau praneš ugniagesiai gelbėtojai, jų ekspertai, tačiau pirminė priežastis yra būtent tokia, na ir kiek kaimynai pasako, kad, žinoma, ko ne visi aplinkui namai čia naudojasi dujomis būtent iš balionų. Taigi, mes dirbame toliau su operatoriumi įvykio vietoje, dar šiek tiek parodysime jums vaizdų, kas liko po sprogimo, tiesa visa laimė, jog po sprogimo nekilo gaisras, tai galbūt irgi padėjo išvengti skaudesnių nelaimės padarinių. Taigi, dirbame toliau įvykio vietoje, visas karščiausias naujienas iš šio įvykio mes pranešime 16 val. Lietuvos ryto televizijos žiniose. Taip ir suradom, tai yra viduje buvo du žmonės, dalis namas sugriuvusi, tai tie žmonės buvo išnešti, perduoti medikams, tai vyras ir moteris gana stipriai yra jie apdegę. Ir yra viduje ten apie mažaug pusę kvadrato, požiūrėjom, ten kažkas yra degę. Gal radot kažkokį dujų balioną? Ar... Balionai rasti viduje du, vienas iš jų buvo atsidės, kad netrus. Čia gali būti ir priežastis, kol kas aišku. Kol kas dabar iš jų nieks neaišku. Tai faktai tokie, kad du balionai, vienas iš jų buvo atsitikęs. Faktiškai ugnis nebuvo spėjęs visų. Ne, vėliau mes ir kai suradom, sakau, pusės pazratom, yra gaisro požymiai, kažkas yra degę. Ar tie žmonės buvo sąmoningi? Taip. Kiek jie galėjo kažką pasakyti aiškaus, na, pasakė, kad daugiau nieko nėra, kad vaikai darželiai, o patys jie buvo taip sąmoningi. Čia žmonės irgi pasakojo, ieškojo, galbūt nepilnamečių laikų nebuvo. Ne, jie pagal tą informaciją, kad vienas yra darželyje, kitas mokykloje. Atsiprašau, šiek tiek vėliau prisijungiamis, gal galite pakartoti tą pirminę informaciją kokią? Tai mes pranešimą gavom, kad šitame Šilutės Giedraičių gatvės rajone yra įvykęs sprogimo, tai yra sprogo panašu, kad dujos sugriuvusi dalis namo. Ir viduje yra žmonės iššaukiusi pagalbas. Tam mes ir radom atvykę. Tie žmonės buvo sužeisti, nesužeisti kokią situaciją? Sužeisti, taip. Sužeisti. Kokie sužalojimai? Pirminiai bent jau ką pastebėjote? Bent išoriškai matosi stipriai, reiškia apdegė. Kūnas stipriai. Tik tai du žmonės buvo? Taip, du. Pagal, radom du ir ką jie pasakė, kad daugiau neturi būti. Ar tai buvo praradę sąmonę? Ne. Versija dėl dujų balionų, jinai teisinga, neteisinga? Versija gali būti įvairių, bet kad balionus mes radom, taip. Du balionus radom. Vienas iš jų buvo atsitiktas, kitas užsuktas. Gal galite prisistatyti? Vilniaus APGV operacijų vadovas Vytautas Nenartavičius. Ačiū Jums, Vytautas.
Matot.